Nu tai Kornius turista, sveiki gyvi. Šiandien sveikinus iš Armėnijos, iš Armėnijos sostinės į Jerevaną. Tai ton Armėniją jau seną planavau atvaryt, bet buvo ten viskų problemų, skrydžiai atšaukti, bet pagaliau pavyko atskrėsti į savo išsvajotą Armėniją. Tai dabar atvariau prie Mother of Armenia. Armėnijos mama. Tai Armėnijos mama su kardu ronko stovu, tipo sauga nuo priešo. Rek tikėtis, ką padedana. Tankų šitą porą stovu. Šiaip vės vaibėlis, man kažką biškį priemen Padniestrį, ką buvom, nes realiai centri išlip, stovu tanks, unta ten atrakcijonai kažkiais tenki marien. Ten da šarvot automobil visokių. Didžiojas turbūt savo karinį technikų, raketų šitą visokių prisimetėm. Tai nors Armėnija ir nėra Europo, ir Azijo, Kaukazo regionį, bet lietuviams norint atvykti užtenk pasą. Nereik jokios vizas, jokių leidimų, niek. Pasiemi pasą, teisų taikinį galėjau pirkti bilietą. Tai Armėnijo irgi labo panašiai, kaip Lietuvų gyvent beveik 3 milijoną žmonių, bet Armėnijais plots ir per posi mažesnis. Tai čia biškį tų žmonių koncentracijai bus didesnė. Tai jau vien sostinė, Jerevan gyvena apie 1 milijon žmonių. Visi kiti bus po kaimus kažkur išsibarstę. Šitą armėnišką raštą galite pažiūrėti. Absoliučiai nesuprantams. Šiaip sostinis centras, tai toks visai fancy. Neatrodo ten nieks skurdaus. Daug gerų mašinų važinėjęs, viešbučio, restoraną. Bet užtenk 5 km nuvažiuoti nuo centro ir prasideda ten visokis bizabrazijas. Tai man tikslas šiandien vien dien pabūti sostinė ir ryto jau šausiam į kelią. Tur jau pasiems mašiną, sėsiam į mašiną, įdėsiam aplink vėsą Armėniją. Kadangi plots nėra didelis, per savaitį laisvą visko apvažiausiu. Šiaip pačiu Armėnijo be galo daug visokių senų apleistų pastatų. Daug visokių sovietinių palikėm, tai žodžiu. Bus, manau, įdomi. Manau, bus įdomi. Oro temperatūra laba panaška per Lietuvą. Dabar deina plus 2 gal kokiai. Naktį mačiau apie minus 5. Na tuok, šeltą žėjimą galiu pasakyti. Tai dabar prabėgam čia dar per ton parką atrakcijonų ir lysiam kažkur į centrą. Pažiūrėsim biškį tų prabangių dalykų, biškį sovietinių. Čia matau toriniai pasistatė naują apžvalgos ratą. Vau, wow. Nes ten toliau mato sovietinis, toks pat koks ir Černobyliai, o čia eins nausi šauts. Tai va šitą žmonės galia matyti naują apžvalgos ratą. Ir prie pat senas mašinas. Katros jau bus jaučiai savartynai išmestas. Šitą bimbaliuks. Čia parki toks vienas įdomus žmogus. Vaikščio atbuliniu. Jau kelint kart prasilinkam atbulinį vaikščio. Atrodo, kad visi žmonės tiesiog dinga kažkur. Tai kas man dar pasisekė? Išsinomuoti ladą. Ladą netgi su centriniu užraktu.
Šiaip ganėtina nuliuova, atrodo. Gerai išlaikyt. Tekinu ką užmesti. Aš čia pirmą sakiau, kad tą mašiną dar gerai išsilaikius, bet radau dokumentus. Pasirodo, 2020 metų. Šitą mašiną ir dar tik 2 metą. Šiaip labai keista matyti, kad tokia mašina yra, nu, gali būti tokia naujai. Bet čia pažiūrėjusi vėdų, tai čia tie ganėtina moderni atrodo kondiša visokiai. Magi dedas, yra netgi 2 prikuritelė. Elektrinė lunga yra, šildumas sėdynės. Aišku, čia ir dar 4x4, bet dar gal į offroadą neišvažiavom, tol nebandysiu, iš tikrųjų net nežinau, kaip įsijungti. Čia net telefoną ir kaip pasidėti veitų tai. Bet kaip gali 2020 metų mašino būti toks runkinis. Toks, nu, senoviškas visiškai. Spyna irgi kažkokį žiaurę senu. Čia iš vėsų žigulių jaučiu tos rankinėlis toks pat buvo. Čia jau moderniai. Tai varam apžiūrėti tiesiog dabar ten lankomiausius objektus, centri, kaip ten kas atrodo. O paskiau varysiam jau po visokis nesamonis. O šitą taip pat. Nesu tikra veins pats katras važinėja su Lada. Tai vienas iš pagrindinių lankytinų objektų. To iš tą kaskadą. Bet šiaip gerai atrodo. Šiaip apsaugos ganėtina nemažas tau. Čia vienas vaikščio, vienas apačio. Lankytinus objektus prižiūr, tikra. Tai čia dabar viršų 750 laiptukų. Bandom lėpti. Čia kas kiek 100 laiptuksą sustojams su fontaniukas. Akrobata. Aišku, biški gaila, kad žeima, nes neveik jokiai fontana. Čia pasirodo nebaig statyti dar, nes čia lipi. Ten toks tarps ir paskiau viršus. Tai kažkur čia tuo pusė turėtų matyti tas ugnikalnis. Ir tas ugnikalnis ir Turkijo. Bet mano ir čia tik laba netolko, 20 km ar kiek, bet laba gaila, kad per rūką nieko nesimato. Turėtų įspūdinga atrodyti. Kažkoks biški peršalis jautus.
gerklę skaudo. Pasiėmiau vaistų. Sveikinu peršalimą. Tai tikiuos tiks. Atvarėjau į vieną iš pagrindinių aikščių. Republic Square. Šiaip Jerevanas dar ir kartas vadinamas kaip Pink City. Rožinis miestas. Nes kai kurie seni pastatai ir pastatyti iš vulkaninės kilmės akmenų. Tai dėl to ne, tai pastata tokia biškio rožinė gaunas. Gailda pasaulį nešveitį, tipo jeigu saulį apšveitį. Tai taip rožinė pastata, grina atrodo. Šuniukai. Gal pastebėti, kad armėniais ir rusiai santykiai ne pats blogiausi. Kadangi ir kino teatras pavadinimu Maskva. Automobilių parks miesti tai labai įvairūs. Ir žigulių pilna, ir mersų pilna, ir bentlių važinėjas, ir teslų gali pamatyti, žodžiu. Nuo nuliaus iki šimtą. Tai gal plavinėjom po miestą, dabar važiuojam iki kitos vietėlės. Galiam išauti į kultą. Visiška netikėta savo. Įsimečiau kultesteriausi kelionį. Dūma tik iš rūka. Senai jau bebuvau gėris pasielgau tos konios. Tik biškėlį pavažiavau už centrą. Iš kartų kai objektą, kad reikia man gali patekti. Kap jaukinga tos ladas, ta signalizacija. Negali patikėti, kad čia išvies ir signalizacija. Wow, kapun žaislėjins mašins. Tai žodžiu, važiavau per toks vartus ir žiūriu, kad ten ir stadions. O tas stadions atrodo jau toks sens ir toks apšioris, kad jaučiu ten gali jeit be bilietų. Šita kažkaip senų futbol komanda armėniais turbūt yra viena. Nieko keisti. Kažkom bičą buvo laimėjant. Ai, ir parašyt. Armėnijos klubs pavadinimu Ararat. Tai šito ugnikalniaus pavadinėms Ararat. Sovietų sąjungos čempioną buvo 73 metas. Armėna. Toks paminklas netgi pastatytas. Wow. Aišku, žvaigždėje kūjis pjautaus. Araratą buvo čempioną pasirodo. Sovietų sąjungas. Tai man atrodo, mes dabar galėm į anų namų areną nueiti. Monti apšveitas, nes pripat, čia mačiau keli bomžiuką gyven, vos ne teritorijo. Tai spėjau, kad ten gali įeiti. Ir sakau, čia 2-3 km nuvažiavau iš centrą. Jau, unta, sovietinė eksponata prasideda. Jau, biški daros įdomiau. Aš dabar tepen link stadionų žiūriu, a tik nebūs, kažin. Komandas, autobusas irgi užsiliekis. Kap tas stadions. Ai, na savo. Nors ne jukio omlemų, gal ir ne komandas. Išrinks jau. O jeigu pratesiant apie kultą, tai žiaurė gers dalyks kelionės. Es kartuojas turbūt ne kart. Mon geriau už kavą. Gal važiuoju toks nupiepis, toks... Atsidara kultesteriaus.
Žinai, ką buvom kartą važiuoju su mašin 5 pavarų, atrodo, trūks to 6. Šankulteriaus, 6 pavarų. Vara, toliau. Bet tik reikėtų neužmiršti, kad kulteris ir gera kelionės, bet jeigu varoti į balių, tai nėra geras pasirinkėms. Tai kulteriaus jokį būdų negali vartoti su alkoholiu. Ir tik tą nuo 18 metų. Tai artėjus pri stadioną. Aš sakau, kad čia šitą atrodo kažkino namą ir kažkoks hat stovo. Nu čia pažiūrėjus į tuos užkulsus tikrą. Tikrą matos, kad mums nėra naudojams tas stadions. Man atrodo ir labai lengvas jie jiems netgi vėdų. Wow. Aš čia per aplinkau kažkur ėjau. Bet aš matau, kad ten vidau vaikščio kažkiek žmonės. Anei ten, man atrodo, rad kažkokį kietį jiem. Šitą sportau ant vietinę. Ten ant tribūnų į tas laikrodis. Vilniaus Žalgirio stadion, man atrodo, buvo visiškai toks pat laikrodis ir švieslinti. O su nacionaliniu stadion pasirodo ne tik Vilniaus nesisek. Jerevenau irgi nesisek. Kažkap su dronu čia man nepavyko paskrėsti. Tik pakilau nuvariau iki stadion, išmetė error auto landing. Jau apsišikau iš kart. Bet leidė dar sugrįžti. Kažkap keista, neleidžia gal kelti tiesiog. Bet tai kudė man leidė šio pradžių pakelti, o paskiau, sak, nebegali jau. Kažkas susigliučia nujaučia. Žodžiu, čia su dronu skraidyti negali. Reik tikėtis, kad nuvažiaus kitur leis ir nebus jokių problemų. Bet miesti be šansų. Dar vienas dalykas, katrau ir biškį sunku patikėti, tai praeitas metas už 200 metrų nuo to stadiono vyko vaikų Eurovizija. Tai aš dabar ir atvariau čia prie tos koncertų salės, sovietinį seną salę. Man čia labiau atrodė, kaip koncertų salė. Bet kaip veit iš katros turėtų kelti kosminę laivą, kaip kosmodroms. Kažkino vestojus vyksta. Prašau šitą, koks autoparks. Tai Armėnijai pat surengė Eurovizijai ir sugebėjo dar netgi antrą veitą paimti. Pirmi lieka prancūza. Tai jo, čia tų visokių gražių veitų jau prisižiūrėjom. O dabar po biškį link sovietyną varysim. Tai kaip tik čia šitą nu tos arenas. Į tompojus prasidėt visi sovietyną tuo pusė bus. Žiūrėsim, kas dar yra gera išlikiam. Jau 5 valon bus kamšė, bet kažkap nudardėsim. Tokias takas turi eiti iki mašins. Šiaip keista, man atrodo. Man čia pagal kas biškį ir kažkas keista. Keista, bet patink. Nu jo, o čia vaizdėlis jau biškį pasikeit.
Tokį monstrą šitas to, wow. Vau, čia rajonėlis, vien tik tai iš tokių namų. Įspūdinga šiaip atrodo. Čia tie prato, ne? Šiaip dar Armėnijai pasižym savo švarių vundinių. Tai dabar čia eidams perkėjai mūsų gali tiesiog vundens atsigerti. Bėg tokiai maiš šaltinėlė. Čia šitą biš toliau paeisdavėjant šaltinėlis. Žaidimo aikštelis, aišku, jau atnaujintas, nebe sovietinis. Aišku, apteik vaikų žai, turbūt sunku išlaikyti tas sens aikštelis. Nelaba sukas. Pasirod gal ne tik vandens atsigerti, bet ir kavos. Šito kavos aparatuks to. Gal man atrodo šauti čia kažko. Bet atrodo šalis. Jau čia nepadarys. Čia gali kersti kampą per namą. Beveik visur laipins atidaryts. Čiukšt. Tas turėtų būti veikiantis. Šuniukai irgi kavos nori. Atėjo kavos atsigerti. O aš kavos neturiu anam. Tai kava kainuoja 100 dramų, tai ir 24 centą. 24 eurų centą. Žiauri pigi. Tarp kitko pinigą, va tokiai. Armėniški dramai. Žiauriai stombis kupiūrs. 20 tūkstančių. Tai iš vės dabar nusiemiau 50 tūkstančių armėniškų dramų. Tai čia ir 117 eurų. Pasirodė degalinės, negali kortelę atsiskaityti, tai reikėjo būtina pasiimti grinų. Tai pasiemiau, dabar varau į degalinį, žiūrėsim, kiek ten kas be kainau. Spasibo. Spasibo. Čia nužia. Ne. Spasibo. Man keisti, kad nereik net iš mašins išleipti. Ateinu ir pėl. Iš kišėnis ištrauo gražą sumok. Įdomi. Kas biškių nepatiek, aš galvojau labai mažas bus kūra baks. Tipo pripil pelną, bet ką net nerodo pelną. Trūks biškių. Tai įpil 34 litrus, sumokėjau 30 eurų berods, tai 1 litras
benziną kainau mažiau negu eurus. Wow. Wow, varysiam, suksiam daug kilometrų. Bestovint un sankryžus pakėl, kurs. Nu, reiškis. Reiškis pėlins visgi. Aš tai šiandien jau antrą kartą ėjau į vaistinį. Nes man gerklė, kuo toliau, tuo blogiau. Iš pradžių jaučiausi, kad turėjau temperatūrus, ten tų vaistų išgeriau, tai pagerėjai, bet gerklės visiška nenumuš. Jaučiu, kad vis labiau kimstų, labiau, labiau. Tai da, norėjau da, tiesiog streptociliaus. Intensyv. Gerą, sakau, paimsiu. Tai bandysiu dabar da čiulpėti, jokių purškalų neturėjai. Keista, pas mūsų tai Lietuvo daug, visur purškals, purškals, purškals. Gerą galvoju, bent jau pačiulpėsiu. O dabar ar tie vakars, tai šiaip mėgos šiandien mašino, nes turiu mėgmaišį. Mėgos mašino, lauki nėra šalta, sėdynis ganėtina gera išsiteis, tai tep tik plumpt. Ir rytuo važiausiam pagaliau iš tos sostinis. Pilna užtekti man vienos dienos, aišku, dar būt galim ten nuvažiuoti, bet aš nor kito. Tai rytuo varysiam į antrą pagal dydį Armėnijos miestą, Gurmį. Tai Gurmis jau ir 9 kartas mažesnis už sostinį. Tai taip ir darysiam mes šito kelionę nuo didžiausių miestų, važiuosim į mažesnį, į dar mažesnį, į dar mažesnį, į dar mažesnį. Ir gal atsidursiam kokiam nors miestui, kur gyvent tik ta vien žmogus, tai yra aš. Nu tai tikriausia, kad šiandien teik, sustiksim kitam video ir važiuojam toliau. Iki. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight.